visai neseniai, prieš keletą mėnesių, man pačiai buvo atlikta operacija ir man reikėjo kraujo pylė ištisas 3 dienas. Ir nežinau, kas būtų, turbūt aš šiandien stovėčiau, jeigu nebūtų buvę donorų, kurie aukojo tą kraują ir kurio dėka vat, daugelis žmonių gali išgyventi tiek atsitikus netikėtam įvykiui, kokiai nors traumai, tiek kokiai nors suplanuotai. Ir mano atveju buvo operacijai. Nežinau, kiek litrų kraujo iš viso yra supilta per visą mano gyvenimą manyje. Ir aš galiu pasakyti, kad tai, kad kraujo donorystė yra neatlygintina, tai yra be galo saugu. Žmogus, kuris duoda kraują tik dėl to, kad jis nori tą padaryti, jis tikrai pasakys viską. Ar jis neseniai sirgo, ar jisai rūkė, ar dar kažkas, ar jis kokius vaistus panaudoja. Jisai visai šitą pasakys, jeigu žmogus eina dėl pinigų, patys įsivaizduoja, jis pasistengs tokius dalykus nuslėpti. Todėl neatlygintina kraujo donorystė yra tai, kas gali išgelbėti be galo daug žmonių. Ir labai noriu padėkoti visiems donorams ir pasveikinti Nacionalinį kraujo centrą.